tikėti gali, bet gali ir mylėti. Čia yra milžiniškas pasaulis, kuris visą laiką keičiasi. O tas, kas yra teatre, ką aš esu, nesu padaręs dar ir turbūt nepadarysiu. Kad, pavyzdžiui, vienas žmonių pokalbis ir kaip saulė juda. Daryti teatruose, aš žinau, tokio, taip sakant, apšvietimo. Bet faktas yra, kad gamtoje niekas nesikartoja. Nei akimirka nesikartoja. Diena į dieną nepanašiai, absoliučiai. Yra bandymai daryti teatruose, aš žinau, tokio, taip sakant, apšvietimo. Bet faktas yra, kad gamtoje niekas nesikartoja. Nei akimirka nesikartoja. Diena į dieną nepanašiai, absoliučiai. Aš patarčiau biskį nurimti ir nepraleisti tos ženklus, kurie yra rodomi arba kurie ateina, arba kurie praeina pro šalį. Yra neįprasmintas veiksmas ir įprasmintas. Ir visi įprasminti dalykai. Kriopsų piramidą, kaip vedų kultūros aukštis. Ir šitos juostos aš skaitau, aš tikiu, kad tai yra įprasmintas dalykas, tai neša kažkokį informaciją. Ir aš galiu analizuoti arba priartėti prie to, grinai iš matematinio, loginio arba geometrinio grožio pusės. O ne, sakysim, išversti į kalbą, kad tai reiškia tai, o tai reiškia tai. Aš čia nieko nepažįstu, jeigu dingsta, čia jie savo tai dingsta. Aš turiu duoti.
Užduot į įsplytinį vangą, pasėdėjo, što žinoma paruošti, ką, faktiškai, nu, į tie prasėdėjo, taip pat platka tą pėdėją, kurį savo darbį.